Ateini čia, atvykome pas viešnį svečius, turėjome ieškoti vyrų. Marius herojus skundžiasi, kad vyras užgirinėja. Ateini čia, jo varytų, jo varyt. Pagavom, jo varyt tokį. Lysk, lysk, lauk, pasirodyk. Va, valdžia, žiūrėkit, koks jo varys. Koks jo varys. Nu, parodyk dabar savo, parodyk, on savo instrumentas yra pamelinavęs, apipelėjęs, visą supuvęs. Paspūkšienė, tik prisigaliu, jopšik, mat, iškart paspūkšienė, antradienį jau buvo pas jį, penktadienį ateinu, paspūkšienė ateinu, pūkšienė su papinyčiais jau tokiais, apkirk, tik jau, ant žemės pūkšienė guli. Vyras tik išeina į darbą, tai iškart paspūkšienė, parodyk, koks tavo jo varys visas, jau supelėjęs, ten jau geria. Kas iš tavęs lykė, tu rabužė tu, kas lykė? Kodėl paspūkši, ką? Ką paspūkši tik va, aš tai žinau, o pas ta tai va, kaip pas gruzina, ne? Rūžinais, gal padėmas toks visas, tai va, šarūžinai, pūkšienio šarūžinai. Va, pažiūrėkit, va, va, dabar taip, valdžia gelbėkit. Arba koduojam, arba kertam bybį. Koduojam tada tikriausiai. Koduojam. O tu kurva, tu fidofilas dar, tu pažiūrėk, tu suski, tu kiek tai mergaitai metų, tu pažiūrėk. Fidofilas, gelbėkit valdžią, kertam bybį. Nu tai gerai, kad nekertam to bybio, nes geras bybys. Sugrįžt po 2 savaičių leisiu. O aš irgi nekentėsiu, ką? Mano papukai dar irgi, kaip sakoma, status, kad ir mažiukai. Valiera mėgsta palaižyti. O ką, šiandien penktadienis? Antradienį Andrius ateis. A jis žinai, kaip man špakaliuką, tai padara. Nu, a Valiera per virbinę. Va taip. Mes pasilaikom. Va taip ir gyvenam kaime. A ką jūs galvojat, fidofilai jūs tenai? Aš kur jūs žinot? Na tai kaip, Mariau, ar koduosimės? Nu, jeigu madam norės, tai gal kartu, ką duosimės. Ar jaučiat kokią nors kaltę po viso šito įvykio? Kaip ar laukiat po tų kelių savaičių su žmona susitikimo? Gerai, tai tada ačiū labai, Mariau, iki susitikimo.